Lituanika – lietuvių Stepono Dariaus ir Stasio Girėno valdomas eksperimentinis lėktuvas. 1933 metais sėkmingai perskridęs Atlanto vandenyną ir neaiškiomis aplinkybėmis sudužęs, iki galutinio tikslo belikus mažiau kaip dešimtadaliui kelio. Maršrutas. Visa trasa buvo suskirstyta į tris etapus – Niujorkas, Niufaundlandas, 2100 km – Atlanto vandenynas, 3500 km – Airija Kaunas, 1500 km. Pirmuosius du etapus jie laikė sunkiais ir pavojingais, trečią – lengviausiai įveikiamų. Savo kreipimėsi pilotai skelbė, jog tiek sėkmingas skrydis, tiek ir galima katastrofa sustiprins Lietuvos sūnų dvasę, įkvėpdamas juos naujiems žygiams. Pasauliui šis skrydis buvo reikšmingas tiek moksliniu, tiek inžineriniu požiūriu. Iššūkis buvo rimtas. Net ir dabar įprastinis, specialiai neruoštas analogiško tipo lėktuvas tokio atstumo nuskristi negali. Lėktuvas. 1932 m. birželio 18 d. Patyrę pilotai Steponas Darius ir Stasys Girėnas už 3200 dolerių iš Polvokio oro uosto bendrovės Belankos dirbtuvių nusipirko 6 vietų keleivinį lėktuvą Belanka H300 Pacemaker, kuriuo Steponas Darius jau buvo skraidęs 3 metus. Kadangi lėktuvas tolimam skrydžiui netiko, reikėjo naujo variklio, papildomų talpų kurui, matavimo prietaisų, o tam trūko apie 3000 dolerių, kurių jiedu neturėjo. 1932 metais pasaulyje siautė ekonominė krizė, todėl finansuojančio mecenato neatsirado. Pinigams telkti buvo organizuotas rėmimo komitetas, rengiamos aviacijos dienos, kurių metu už aukas lakūnai skraidino jų dalyvius, agitavo lietuvių spaudoje. 1932 metais per aviacijos šventes, kitus renginius bei iš rėmėjų aukų skridimo fondui surinkta 4200 dolerių. 1933 metais vasario mėnesio pradžioje iš Lietuvos ir JAV pašto įstaigų pirmą kartą istorijoje gauti leidimai gabenti laiškus oro keliu. Balandžio 15 dieną naujienų laikraščio žurnalistas Vaivada pasiūlo lėktuvą pavadinti Lituanika. Šis vardas visiems patiko. Balandžio 24 dieną baigta ruošti skridimui Lituanika savo bakuose turėjo 3541 litą kuro ir 145 litrus tepalo. Su tokiomis atsargomis lėktuvas galėjo nuskristi į Kauną ir dar 800 km. Įmontuotas naujas 9 cilindrų 380 arklio galios raito firmo žvaigždinis variklis, naujas propeleris, pagaminti nauji, ilgesni lėktuvo sparnai. Visas lėktuvas aptrauktas nauja danga, nudažytas oranžinė spalva, gautas naujas lėktuvo registracijos numeris. NR-688 lakūnai neturėjo nei radio, nei parašiutų, kurių negalėjo paimti dėl didelio svorio. Lėktuvas ir taip buvo perkrautas. Šiais prietaisais, taip pat ir autopilotu, naudojosi kiti, pavyzdžiui, karinės pramonės remiami transatlantiniai lakūnai. Oficialiai pripažinta, kad Lituanika turėjo visus reikiamus navigacijos prietaisus ir skrydžiui atlikti buvo tinkamai paruošta, identiškais Belanka lėktuvais skrido ir dauguma kitų to meto transatlantinių pionierių. Skrydis. Sulaukė geresnio oro. 1933 m. Liepos 15 d. 6:24 lakūnai pakilo iš Niujorko Floido Beneto oro uosto. Įsibėgėdamas sunkiai pakrautas 3668 kg sveriantis lėktuvas du kartus vos nenuslydo nuo tako ir atsiplėšė nuo žemės tik pačiame gale. Žinia apie Lituanikos skrydį po visą pasaulį greit išplatino telegramų agentūros. Tą pačią dieną tai sužinojo ir Lietuva.
Liepos 16 dienos vakare uždegti Kauno radijo stoties stiebų žibintai ore patruliavo karo aviacijos lėktuvas. Susirinkusi apie 25 tūkstančių žmonių minę Aleksoto oro uoste laukė pasirodant didvyrių. Į Kauną lėktuvas turėjo atskristi apie 2-3 valandą nakties. Liepos 17 dieną Lituanika nepasirodė, paryčiui žmonės pradėjo skirstytis. Perskridę Atlanto vandenyną dėl blogų oro sąlygų ties Airija Steponas Darius ir Stasys Girėnas pasuko į šiaurę ir per Škotiją bei Šiaurės jūrą pasiekė Vokietiją. Skrendant pro Berlingheno miestelį, Lituanika buvo apšviesta prožektorių. Lėktuvas susikabino už medžių viršūnių, nulaužė kelis medžius ir Liepos 17 dieną 0 valandų 36 minučių sudužo šalia Kuhdamo kaimo, Soldino apylinkėse. Lietuvai apie tragediją pranešė ELTA atstovas Berlyne. Liepos 17 dieną apie 11 valandą 30 minučių atėjo žinia, jog netoli Soldino sudužo lėktuvas, kurį vokiečių oro policija pripažino esant Lituanika. Žuvusiems lakūnams vokiečiai parodė deramą pagarbą. Pastatė garbės sargybą, karstus uždengė Vokietijos ir Lietuvos vėliavomis, papuošė vainikais ir gėlėmis, sakė atsisveikinimo kalbas. Dalyvavo valdžios ir kariuomenės atstovai. Liepos 19 dieną lakūnų kūnai su karstais buvo nuvežti į Štetiną, o iš ten bendrovės Derluftas lėktuvu į Kauną. Vokiečių lėktuvą nuo sienos iki Aleksoto lydėjo 9 lietuvių lėktuvai. 16 valandą 10 minučių lėktuvas sudariaus ir Girėno karstais, 3 kartus apskridęs miestą, nusileido Aleksoto aerodrome. Žuvusių lakūnų laukė apie 50 tūkstančių žmonių. Bažnyčių varpai ir fabrikų sirenos laidotuvių procesija palydėjo iki arkikatedros bazilikos, kur visą naktį žmonės ėjo atsisveikinti su tautos didvyriais. Į Soldino į Kauną taip pat buvo atvežtas maišas su laiškais. 14 valandą 30 minučių centrinėme pašte jie pažymėti specialiu antspaudu. Nugalėję Atlantą žuvo Lietuvos garbei. Lietuvos vyriausybė lakūnų kūnus nutarė balzamuoti. Senosiose Kauno kapinėse Vytauto prospekte pagal Vytauto Landsbergio žemkalnio projektą pastatytas mauzoliejus, į kurį 1937 m. lapkričio 1 dieną pergabenti lakūnų palaikai. Baigiantis karui ir prie Lietuvos artėjant frontui, 1944 m. kūnai paslėpti VDU medicinos fakulteto rūsio nišoje. 1964 m. Stepono Dariaus duktės Nijolės Dariūtės Maštarienės pastangomis sarkofagai buvo atrasti ir, gavus Vilniaus leidimą, perlaidoti Kauno aukštųjų Šančių karių kapinėse. 1968 m. palaidojimo vietoje pastatytas skulptoriaus Mačiuiko sukurtas antkapinis paminklas. Katastrofos priežastys. Iki šiol nėra ne vieno įtikinamo paaiškinimo, kodėl, įveikusi didžiąją ir sunkiausią kelio dalį, Lituanika sudužo iki tikslo belikus vos 650 km. Oficialiai buvo pranešta, kad katastrofa įvykusi dėl audros ar sugedus motorui. Ekspertų buvo nustatyta, jog katastrofos metu lėktuvo variklis veikė ir kuro dar buvo pakankamai. Tuometinė Lietuvos valdžia, vengdama konflikto su nacistine Vokietija, iki galo neišsiaiškino katastrofos priežasties. Buvo minimos pilotavimo klaidos, tačiau Steponas Darius, skraidydamas karo aviacijoje, nepadarė ne vienos avarijos. Katastrofos naktį siautė smarki, viena didžiausių per kelerius metus audra. Gali būti, kad lakūnai nutarė nusileisti ir palaukti ryto prieš baigdami skrydį į Kauną. Netoli nuo Lituanikos žūties vietos buvo dirbamo žemės laukai. Gali būti, kad bandydami leistis lakūnai skrido per žemai ir kliudė miško pakraštyje augusius medžius. Lietuvių lakūnas Kensgaila šią vietą apžiūrėjo skrisdamas lėktuvu iš oro. Iš tiesų tai lygiame miško masyve iškilęs lyg koks piliakalnis kauburys. Ši vieta itin kruopščiai apžiūrėta. Maždaug už 100 metrų ąžuolais apaugusi skardžio nuokalnė leidžiasi į laukus, kurių link skrido Lituanika.
Galutinės išvados. Lakūnai dėl blogų oro sąlygų apsuko keletą ratų virš buvusio Kuvdamo kaimo, iš kurių paskutinis pasibaigė tragiškai, kad lakūnai norėjo leistis prieš girę esančioje lygumoje, pasak Bakūno, rodo aplinkybė, kad pirmiausia jie perskrido lygumą ir tą kalnelį, tik skrisdami atgal užkliuvo už medžių, vadinasi, lėktuvas skrido pamažu leisdamasis. Greičiausiai lakūnai katastrofą patyrė dėl blogo oro. Buvo audra, perkūnija ir labai blogas matomumas. Steponui Dariui ir Stasiui Girėnui nebebuvo jokios kitos išeities, kaip tik ieškoti vietos nutūpti, kol galiausiai jų nusileidimas pasibaigė tragiškai. Kaip kažkada per treniruotę Steponas Darius dar Lietuvoje naktį orientuodavosi pagal auželį bandydamas nutūpti lauke, panašiai bandė ir pagal automobilio šviesą susiorientuoti. Pasak liudininkų, jie skrido labai žemai. Kai pamatė automobilio šviesas, po to įvyko katastrofa. Kai kuriuose informacijos šaltiniuose teigiama, jog lėktuvas galėjo praskristi virš slapto vokiečių karinio objekto ar koncentracijos stovyklos ir būti numuštas, palaikius jį prieš žvalgybiniu lėktuvu. Pilotų amžininkai apžiūrėję lėktuvo nuolaužas teigė, kad lėktuvas buvo suvarpytos kulkų. Naciai lietuviams negražino visų sudužusio lėktuvo dalių. Reikšmė. Pasaulinėje aviacijos istorijoje Stepono Dariaus ir Stasio Girėno skrydis reikšmingas tuo, kad nenusileidę išbuvo ore 37 valandas 12 minučių. Nuskridę 6411 km. Tai buvo antrasis tuo metu skrydžio be nusileidimo rezultatas pasaulyje. Blogomis oro sąlygomis, be radio ryšio, be autopiloto, be parašiutų skrido tiksliau, negu kitų tautų lakūnai, aprūpinti visomis moderniausiomis navigacijos priemonėmis. Jų skrydis, antras pagal tikslumą aviacijos istorijoje, šiuo skrydžiu buvo atvertas kelias oro paštui tarp Amerikos ir Europos žemynų. Lakūnų žygis, jų tragiška mirtis tapo daugelio poetų, rašytojų, dailininkų, skulptorių, muzikų įkvėpimo šaltiniu. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.